Labas vakaras, bet Safe Lietuvos krepšinio lygos šventė pirmąjį kartą šiame sezone atkeliauja į žavėją Klaipėdą. Būtų neprastas rungtynės su Šiauliais turėjo Arnas, o čia Džiogžo SLB. Suteiktų sezono atidarymo rungtynėms, bet vaizdelis aikštėje buvo visai kitoks. O Žygimantas Vaitkus. Meta pas per Paulių Danisevičių. Tas vaikta užrūstas krepšys Neptūno, jų atsikos 2 taškai ir pražanga. Šilutės į Klaipėdą atvykti pasižiūrėti rungtynių nėra pats paprasčiausias variantas. Edgaras Želionis pataiko iš toli. Gėla pat žaidžia iki galo, atsikovojo kamuolį per visą. Matas Vaitkus perima kamuolį ir čia bus derybos iš viršaus. Pelnė viso labo 2 taškus. Gerumbauskas, 3 taškai. Šiandieną laido jis, ypač per pastarąsias porą minučių. Selby, kaip numestas Konevui, šis iš toli. Kamuolį paleidžia link krepšio ir šis metimas. Pastarąsias 7 rungtynes iš eilės. Neptūnas laimėjo prieš Pasvalio pieno žvaigždes. Vienas iš tų metimų buvo sėkmingas. Janavičius dabar į priekį bando rūkti. Griciūnas. Laiku sumestas kamuolys, Deividas Gailius, atlikti tų šokių pertraukėlių metu. Skučas, 3 taškai. Nusimestas kamuolys pačiu laiku, paskutinė. Oi, kaip drąsiai čia sugeba sužaisti. Želionis, fizinės jėgos nemažai. Prieš Konevą, 2 taškai ir pražanga. Greita ataka, Arnas Beruška, 2 taškai, Janavičius Gailius. Atakoja krepšį pats ir tai yra klasė. Griciūnas, nėra taškų, paskutinė akimirka, Žygimantas Kučas sugeba išgelbėti tą situaciją. O Latvijas, vau, wow, Kristaps Glūdytis. Glūdytis, variantas neblogas, siautė neprastai. Latvijas antroje mačo pusėje ir viskas, Klaipėdos Neptūnas. Iškovoja pirmąją šio sezono pergalę BetSafe Lietuvos krepšinio lygoje 75-71. Toks yra galutinis rezultatas.